Sveiki! Pasikeitė Instagram tendencijos ir aš nusprendžiau, kad jūs būtum aktualesnis, padaryti jums tokį video, tai bus jums pagalba, nes jūs tada žinosit Instagram bei TikTok visų tendencijų. Taip, aš vis dar dirbu su Facebook, bet mums daugiausiai šiuo metu atneša vis dėlto TikTokas ir Instagram stories. Aš norėčiau Jums parodyti keletą dalykų a, apie ritušavimą ir edagavimą. Taip. A, pradėsime su Jumis nuo TikToką. Kokios video dabar eina TikTokai e ir ką reikia filmuoti nagų meistrui. Žiūrėkit, aš Jums parodysiu video. Taip. Čia yra su muzika. Žiūrėkit, kiek nedaug yra laikų - 38. Video liktai yra gerai. Šitas video labai gerai eina Instagram'e, bet negerai eina tik tokia. E. Ką trūksta šitam video tik tokia? E? Būtų fainai, jeigu pavyzdžiui būtų lygiai toks pat video, bet aš čia dadėčiau savo balsą. Pavyzdžiui, sveiki visiems, aš norėčiau parodyti jums įlietam, įlietam modeliavimą. Visą tai mes darom su viršutiniam formeliu. Ir gale, pavyzdžiui, jūs papasakojate savo tekstą ir gale paklausite, ar patiko ar nepatiko, nes lygiai taip pat tik tokia e, kaip ir Instagram'e labai padeda laikiai, komentarai ir taip toliau. Tai va čia tik tokia e, formatas, kada yra balsas, nu, va, pavyzdžiui, čia. Uh, yra kažkokia istorija apie gyvenimą, pavyzdžiui, čia aš surinku užsakymu, bet esmė yra tame, kad kada jūs filmuojat video tik tokia, e, taip, tai uh, su balsu yra daug, daug geriau, geriau ir peržiūrų yra daug daugiau. Pažiūrėkit, kiek daug yra, pavyzdžiui, va, čia yra pin, jo mm, uh, prisekti video, tai, uh, tai, tai. tai. Ah, tai čia visur yra balsas, taip dadėtas mano balsas. Toliau žiūrėkit, kada jūs dadėdat video, paspaudžiate į šitą mygduką ir jums tik tokas siūlo ar 15 ar 60 sekundžio 3 minučių. Aš jums siūlau vis tiek dirbti su 15 sekundžio 60, nes jūs tada galėsit naudoti savo video medžiagą ir Instagram'o, ir TikTok'o, ir nefilmuoti labai daug kartų, nes 3 minučių Instagram'e nėra. Tai labai siūlau jums išbandyti. Tik to, bet tik to, kas reikalauja darbo, kaip ir Instagramas, ir jisai labai myli a, jūsų balsą, jisai mėgsta paaiškinimu ir labai nemėgsta m, trend a, muzikos, tai yra neaktualu tik tokia. E. Čia mes prisirinkę, mes pradėjom šitą tik to, kas egzistuoja, nu gal pusę metų, bet žiūrėkit, kiek yra sekėjų ir tai yra organika. Čia niekaip primahinat, o ne padaryti machinacijų su tom, nu, realiai neįmanoma. Todėl a, siūlau jums išbandyti tik toką kaip savo instrumentą, kuris tikrai daug surinka m, naujų studentų. A, toliau, nu, padaro tą prašymą viskas aišku, čia yra lygiai ta pati istorija kaip ir Instagram'e su šitu dalyku. Vienintelė, sakau dar kartą, kad čia skiriasi tendencijas, nes reikia dėti balsą, jūsų balsą. Ką jūs darot, nu, taip. Dabar mes su jumis pažiūrėsim, kas pas mus aktualu Instagram'e. Aš specialiai Instagram'e dabar aktualu reels, taip. A, pažiūrėkit bet kokių blogerių, tai daugiausiai, ką jie deda, net pasako, žiūrėkit apie hipoteką, kreditai ir taip toliau, visa tai yra tik surilsai. Dabar neeina nuotraukos arba nuotraukos eina tik tiems blogeriams, kurie yra labai labai dideli. Mums mažiems blogeriams vat, tas dalykas nepadeda. Toliau, pas mane yra, nu, realiai aš kiekvieną dieną gal dvi užklausos gaunu dėl kursų iš savo rėlusų. Tai būtinai pasižiūrėkite mano visą tą paskyrą, ką aš dabar filmuoju, į kokiu rakursu aš tai darau. Toj aš jums paanalizuosiu. Taip, visą kaip užpildyti šitą dalyką jūs jau žinote iš mano praeitų video. Dabar mes grinai kalbam su, su jumis apie a, rilsus. Yra m, blogeriai, jūs galite pasižiūrėti, kad yra labai daug estetikos, bet a, va, tokių dalykų aš nerekomenduoju iš vis filmuoti mums Lietuvoje, todėl kad jie netraukia. Čia yra tik tiems akuntams. Taip, kur yra labai daug sikėjų. Čia yra 44 000 sikėjų, tai aišku, kad įmanoma surinkti 1000 laikų. Bet pats toks rilas, jisai estetika, bet, nu, neįdomu, žmonėms reikia veiksmo, kažkokio judesio. Tai aš jums dabar papasakosiu visų tų tendencijų. Čia nebūtina filmuoti su balsų, bet tai bus gerai. Ir būtų gerai, jeigu pavyzdžiui, jūs ir į TikToką, ir į RIUSą galite dėti tą patį. Dar man padeda, kad aš pavyzdžiui, didu į TikToką, o paskui didu į Stories. Tai išeina, aš filmuoju vieną kartą, aš filmuoju vieną kartą ir vieną kartą man užtenka. Ir dabar dar kartą sakau, visi pardavimai, tai pas mane yra realiai jau A, keturi tik instrumentai lygiai. Taip, pas mane yra RIELSAI, aš jau nerašau iš vis postų. Aš po RIELS tik tai dėdu trumpą aprašymą savo online kurso. Arba prekių, viskas. Dideliu tokiu pratingu postu aš jau nebėrašau. Jų tik tai šiuo metu reikia rašyti facebooke, bet vėl, jeigu jūs neturite to laiko, tai daug paprašiau, pavyzdžiui, man asmeniškai. Pafilmuoti RIOSE. Tai man yra paprasčiau. Ir balsą uždėti tik 15 ar 30 sekundžių. Nu, žiūrėkit, aš jums pasakoju, kas eina, o jūs uh, analizuokit. Gerai, einam į mano mm, galeriją. Taip, dabar trumpai apie telefoną. Ką aš realiai rekomenduoju? Aš vis dėlto rekomenduoju uh, iPhone'as iPhone'as Pro Max, iPhone'as paprastas, uh, 13, nežinau, bet koks iš iPhone'ų, iš Samsung'o, aš vis dėlto rekomenduoju Nautą, bet ne Naut 20, aš rekomenduoju, kuris buvo sekantis, man atrodo, 22. Nes uh, aš dabar filmuoju, o jisai, vat, čia yra pas mane, ant ko aš dabar filmuoju, tai yra Samsung Naut 20. Jam filmuoti nagų trūksta kokybės video ir foto. Jisai neturėjo tokios geros kameros, kurią buvo, pavyzdžiui, nautai turėjo prieš tai. Dabar jie išsitaisė, aš jau bandžiau parduotuvėse, jau nautas tapo nu, daug geresnis. Taip, dabar parodysiu jums video, kur yra awigenis uh, nagai, tai buvo korekcija, tai yra spalvotas galiukas. Tai buvo filmuota uh, su Samsung, bet net 20, dar kokybė nuo uh, video yra gera. Bet ką aš noriu parodyti jums su šito video? Tokie video neįeina niekur, nei į rilsa, nei į uh, tik tok. Jūs nieko beveik nepritrauksit. Tokių video jūs galite dėti tik savo istoris. Uh, ir dar būtinai parašykit, pavyzdžiui, student, uh, studentų darbas. Nes tai yra video apie ką? Apie grožį, taip, bet ne visiems yra dabar įdomu grožis. Keliaujam toliau. Tai dar vienas video, tai yra makro kamera, tipo grožis, tų uh, gilyčių, kuriuos aš moku piešti, bet pritraukti daug peržiūrų, tai yra misija, realiai neįmanoma su, tokiais, uh, su tokiu video. Va, tai aš ir norėjau parodyti, kad a, mes dabar su jumis padarysim a, montažą. Taip, šitą mes darysim. Dabar, jeigu jūs norit parodyti daug skirtingų variantų jūsų mokinių nagu, tai rodykite juos skirtingų būdų. Žiūrėkit, aš įdėjau, čia buvo mm, geras labai rilsas. To, pakankamai sėkmingas, kur aš žaidėjau, žiūrėkit, matot visų a, variantų tipsų ir kiekvienas mano variantas tipsa turi savo tipą. Va, šitas tipsas mes padarom va, tokiu nagu, šitas tipsas mes padarom tokiu. Tai matot, yra ne tik grožis, bet yra kažkoks veiksmas. Tai kada filmuosit video. Turi būti veiksmas. Aš jums jau nepasakau, kad turi būti kamera ir taip toliau, ir taip toliau. Dar rekomenduočiau nueiti, nupirkti kažkokią ryškę. Nu, neimkite, aišku, kad nekopijuoti, va tokį, arba kopijuokit, nesvarbu. Bet a, nueinat, nupirkat m, kažkokį popierių, kuris yra ryškesnis spalva arba tifani, arba turkijos, na, nu, kažką tokio. Ir jūs matysit, kad jūsų rūsai tampa daug a, gražesnė. Taip. A, Žiūrėkit, kad kadras turi būti labai didelis, nėra ten kažkur toliai, nėra kažkur, um, um, kažkur toliai arba kažkokia pozicija iš tos pusės. Viskas yra tiesiai, šviesiai ir aš taip ir ruodu. Gerai, dabar aš jums parodysiu vieną vaizdo įrašą ir mes kartu su jumis su Montuosime. Šiuo metu In, naudoju programėlę vadinasi Inshoot. Ji yra nemokama. Jie gali man nusipirkti, bet ji yra nemokama. Tai mes su jumis darom naują projektą ir naudosim programėlę Inshoot. Kad šita programėlė būtų a, nemokama, čia aš paspaudžiu a, nemokamai ir man 15 sekundžių žiūriu šitą. Šitą reklamą. Norit nusipirkti, nusipirka, kad aš vat, išbandžiau ir man yra ir taip gerai. A, toliau, aš jums iš karto dar duosiu, kas yra blogai šitam video. Šitas video ir buvo filmuotas ant Samsung 9.20. Jau ne paskutinio, kuris yra ar priešpėskutinio. Ir žiūrėkit, kas yra blogai. Žiūrim. Toli. Taip kada jūs papilgai ir labai žiūrėkit, kad pilkai jūsų fonas yra žiauri, žiauri pilkas. Yra, jūsų fonas yra žiauri pilkas. Tai kad jisai toks nebebūtų, mes paimam iš karto mūsų video. Imam filter. Čia yra rankomis. Ir čičiuit paspaudžiat, kad būtų šviesesnės. Taip kontrastų mums nereikia, nes iš šiandien, nu, liktai ir viskas tokiai. Tegul būna. Bet matot, ką aš jums norėčiau pasakyti. Žiūrėkit, jūs matot prieš tai rysą, kurie buvo filmuoti ant šito popieriaus. Ir ten buvo šviesesnės fonas. Jeigu pas jūs jau labai pilkai papilmuota, nu, realiai jūs nieko su to negalit padaryti, jūs galite tik tai, nu, įdėti tokio, kokio turit, bet Pasistengkite filmuoti vis dėlto su profesionali šviesa. Va tos lempos, kurios yra išėkėjus, jos netinka. Jums reikia profesionalios šviesos lėdinės. Arba įmkite profesionalią šviesą. O kaip pas mane. Va čia pas mane toks, žiūrėkit, va čia yra, va pas mane va, tokie dalykai. Ir uh, jie man filmuoja profesionalį šviesą. Aš net dabar vieną, tik naudoju. Uh, profesionalį šviesą arba make-up arba tą žiedą, kuris uh, gali jums padėti. Nu, ką, pradedam, film, uh, pradedam mūsų montažą. Uh, pas mane yra video papilmuotas min. 20. Šiuo metu. A, tai netitinka šiolaikiniams tendencijoms, to neužtenka. A, reikia, kad būtų video, nu, maksimum 30 sekundžių. Arba jeigu yra balsas, tai tada va, a, minutė, nu, va, tada normaliai eina. Jeigu nenorit balsų, tai 15, nu, maksimum 30, net galima, net 10 sekundžių. Tai video a, minutė 20, nu, realiai net niekas nežiūri dabar. Tai a, žiūrėkit. Veiksmas mes dabar tipo dedam ten skaidruo krigėlį, formuojam ir klyjuojam. Dabar čia pats įdomiausias veiksmas. Tai yra, žiūrėkit, va čia. Pats įdomiausias veiksmas. A, tai būtų, va čia mes dalinam. Va taip. Dalinam. Ir va šito video. Mes priartinam. Mhm. Nuo pradžios. O, ir davažiuoja. Kas dar blogai šitam video, man asmeniškai nepatinka šitos pirštinės. Video filmuota, nu nežinau, gal du metus prieš tai, gal tris nuo esmė, kad jau pasikeitė tendencijos ir tuos pirštinės, nu nėra tvarkinga, daug gražiau atrodo a, bespalviai. A, pirštinės jie tada taip nepritraukė savo dėmesį, kaip tos mėlynos. Taip, čia aš rodo apačią, čia mes su jumis didžiavimą, vėl žiūrėkit. Video, kur jūs parodot tiek daug veiksmų, m, turi būti. Žiūrėkit, vad dabar, pavyzdžiui. Prieš tai, ne, prieš tai mūsų pozicija buvo kokia? Aha, ok. Mes su jumis darėm modeliavimą. Įėjo mano, ėjau mano tas, Ir dabar aš ruodu, prancūzas, ir dabar aš noriu parodyti, kad yra didžiavimas. Tai vad, aš šitą dalyką, pavyzdžiui, norėčiau padalinti. Ir kada dylį jau pradeda didžiuoti, vėl padalinti. Esmė, aš noriu parodyti trijų veiksmų. Tai jeigu aš noriu jų parodyti, aš noriu jį parodyti, nu, kuo greičiau. Turi skirtis pats mm, paviksliukas. Taip, kad būtų, nužiūrėkit, ėjome, dabar mes su jumis piešiam, aš taip pat norėčiau, kad būtų arčiau, vadai padarau. Piešiam, čia mums reikia žymiai akliai padaryti, taip. Ir paskui mes taip pradedam didžiuoti. Nu, va, čia iš vis kol aš ten keičiu tą pirštą, čia vapšiai niekam neįdomu, vapšiai iš vis niekam nėra įdomu. Tai dabar aš iš vis, žinot, nuimčiau tą pilnai didžiavimą. Tai vad, jisai nėra niekam įdomu, jisai yra nuobodus. Kada jūs filmuojat video, turi būti veiksmas. Veiksmas turi būti labai trumpas. Žiūrėkit, pas mane jau gavosi 14 sekundžių. Taip, atvažiuojam. Piešiam. Taip. Ir paskui žiūrim galutinį rezultatą. Pavyzdžiui, taip gali būti. Bet galutinis rezultatas vėl pas mus turi būti. Nu, didelis. Taip, tada būtų geriau. Galima taip. Yra dar vienas variantas, labai įdomu žiūrėti. Kiekvieną veiksmą, tai yra pas jūs atskiras filmas. Nu, va, žiūrėkit. Vat, va, taip. Viską ir rezultatą viską nuimu, dabar žiūrėkit. Taip. Atvažiavom. O dabar Aš šitą, kurį atvažiavam, padarysiu dar lėčiau, žiūrėkit, uop. Ir dabar žiūrim kartu su mes. Taip, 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 taip. Ir tuo aš lietai, lietai atvažiuosiu per lietai, neaišku, ką mes darom. Tada mes čiačiu ir pagreitinam. Va taip. Ir atvažiuojam. Va, va, tokiu būdu. Va, taip. Va. Dabar aš nu, nu, turiu išsisaugot. Patį geriausią kokybę įimam. Ir jeigu mes su jumis darom balsą, tai inšuote galima dėti savo balsą. Jeigu mes su jumis norim dėti uh, į Instagramą, toje aš parodysiu, kaip mes tai darom. Žiūrėkit, toks pat veiksmas buvo ir čia. Tas pats, nieko, įėjo, taip formelė. Trendinė muzika, nes nenorėjau nieko komentuoti. Taip, toliau. Kas buvo? Žiūrėkit, va čia. Vat kaip yra parodytas galutinės rezultatas. Vos. Čia realiai išeina, kiek tas rilsas trunka. Tris sekundės, nereikia ten, blent, penkiolika minučių rodytų nagų, jiems neįdomu. Esteitika, taip, esteitika, ne tokia, kaip visada, kai paprastai nagai yra papilmuoti, ir uh, uh, trendinė muzika, ir išeina, kad mūsų rilsas yra daug, daug įdomesnis. Taip. Tuo aš surasiu, kas dar čia buvo tokio įdomaus. Kas ėjo. Vad, nu pavyzdžiui. Veiksmas. Paiškinimai. Nenorėjau garso, nes pas mane yra sikėjų ir anglų kalbą, ir spanų, ir lietuvių. Dadėjau paaiškinimu. Išsiaudimas čia aš padariau lėčiau. Matot, e, pavyksliukas kiekvieną kartą skiriasi, keičiasi. Va tai aš jau laikinas rails filmavimas. Va tai pasi atrodo, kad jums ne nuobodu žiūrėti, ką aš čia darau. Nu, ok, 20 tūkstančių peržiūrų. Pozicija tipsos. Matot, čiučiu čia išvažiavau neteisingai. Bet viskas aišku, daug laiko. Ir va taip atrodo. Matot, 15 sekundžių, bet aš jums dar kartą pasakysiu, kad aš per tuos uh, rilsus, per 15 sekundžių jie reikalauja kažkur 20-30 minučių filmavimo pačio, paskui dar įdegavimo dar 10 minučių, tai per dieną kažkur iki valandos, kad normaliai va tokį 15 sekundžių rilsą uh, dėdėt. Trendinė muzika ir penkių sekundžių rilsas. Ir tie rilsai pas mane pritraukia tikrai ir daug sikėjų, pas mane akcentas labai auga. Ir pritraukia man pirkėjų, ne tik sikėjų. A, toliau. Gerai, ieškom trendinės muzikos. Kažko. Matot, kaip parodo rezultatą jau. Normaliai eina. Taip, toliau aprašymas. Toliau, kas dar nemoka naudotis rūsų, žiūrėkit, va čia galima pasikeisti viršelį. Advanced roll kamerą pas mane gal nieko gero ir nėra jau. Čia reikia papildomai ruošti. Bet aš vis tik kažką surasiu toje, nes mes su jumis realiai įdedam tą rūsą. Tai kažką reikia normalaus ten įdėti. Nydavnyje. A, jūs, kada filmavot Vatarilsa, jūs galit net... A, m, įdėsiu... Vat, jūs matysit, kad aš įdėsiu jūsų nagus. Ar neįdėsiu jūsų nagus? Gerai, paliekam kol kas jūsų nagus, gal aš kažką kito surasiu. Balti man nebetinka, pas manetas ruožinės fonas. Jau šitie buvo. Gerai, tada iš jūsų išmokinių darbuojimie įmesim. Taip, čia yra įvonas darbas, jie labai yra gražus. Ne, matot, nebetinka, pas reikia keisti. Jie tokia nebetinga. Pabandysim va šitą. Ne. Matot, jūs, kada darot filmavimą tų nagų, jums reikia įsivaizduoti va taip kamerą. Tai ją reikėjo, aišku, apsisukti, bet matot, aš jau dabar noriu dadėt. Ir tai reikėjo padaryti prieš tai. Čia man kitą mūsų trenerį atsinti. Gal va šitie. Vėl į vonos nagai. Na, nu, gal mes jų paliekam. Jeigu ką, viršelį galima pasikeisti. Ir a, dalinamės. Dar jeigu jūs žymite savo vietą. Taip, dalinamės. Vadžiokit, vėl mūsų blogeriai visai net lietuviški. Jie visi filmuoja ralsų. Taip. Ir dar pas mane jau buvo sukurtas tekstas, aš jį šitą tekstą paimsiu ir paprastai pakapijuosiu. Vieną kartą sukūriau tekstą, čia yra prašymas mano kurso. Gzminit. Instavit. Ir galim, žinot, kapsai video. A, Nu, galima čia ir lietuvių kalbą. Sei video, skaidrus, skaidrus galiukas. O, pa, turime. Nova. Nu Mes su jumis padarėm tokį darbą. Nu ir paskui, nežinau, a, dabar aš visą tai lygiai taip pat įdėsiu į tik toką. Man vienintelį reikia išsirinkti muziką. Taip, ir dabar mes kartu įdėsim lygiai tą patį į tik toką. Iš pat pradžių mums reikia išsirinkti muzikos. Pucingsta. Nutokia, nepatinka. Bet jūs matot, kad čia yra įdomiau filmuoti su Uso Sound. Taip, čia kažkokia nesąmonė man nori. Applause. Taip, toliau, neužmirškit uh, nuimti seną video. Original sound. Ir gal tada parašom, jeigu nėra mūsų, jeigu nėra mūsų balsų, tai mes tada dar rašom pavyzdžiui. Ar tau patinka? Patinka modelyuotas. Patinka modely. Ar per ilgai prancūzų? Va, ir dedam, nu, kaip visada, dedam čia hashtag. hashtag, čia pas mane jau seniai, aš jų naudoju. hashtag, apie hashtagus aš jau pasakoju, kas neprisimena, peržiūrėkit maratoną ten buvo. Ne, parodyti jums šitą. Vah. Tai va, toks dalykas pas mus yra. Ir grįžtam tada į Instagramą, pažiūrėsim, kiek peržiūrų yra per tą laikotarpį. 37. Čia beveik uh, praėjo, nu nežinau, kiek ten praėjo pas mus. Pora minučių jo ir jau yra tiek peržiūrų. Dar nėra laikų, patys savo pastatysim. <laughs> Kaip čia be laikų. Ok, mergaitės, aš linkiu jums daryti gerų ir ilsų, aš linkiu jums rinkti kuo daugiau uh, mokinių. Uh, ir tobulėkite grinai su Instagram, Facebook ir taip toliau. Viso iki.